Sveikos merginos, vasaros pradžioje su manimi susisiekė dar viena kiniečių parduotuvė, siūlydami išmėginti jų prekes. Ir aš sakau galvą, kągi man tokio rinktis, kas man būtų įdomu išmėginti, o jums smagu pažiūrėti. Tad šiam kartui aš prisirinkau įvairios kosmetikos iš jų parduotuvės ir šiame filmuke mes padarysime tokį kaip ir test drive'ą. Dabar yra penktadienio rytas, mes ruošiamės važiuoti į Druskininkus, Akela dalyvauja parodoj. Aš pasidažysiu su juo atsiųsta kosmetika ir mes pažiūrėsime, kaip ji išsilaikys per dieną. Ką gali žinoti, galbūt tos jų prijos prekės nėra blogos ir tarp jų yra užsileptų kosmetikos perliukų. Taigi todėl sėdžiu prieš jūsų pusiau padažytų veidų ir šiuo metu turiu jau užsitekusi pudrą, truputėlį birios pudrą ir nusipiešusi savo antakius. Ką aš naudoju, rasite filmuko aprašymę, nes nedelsdama noriu pradėti jau nuo tų prekių, kągi aš ten gavau. Tiesiu tą tvarką, kaip ir įprastai dažyčiausi veidą ir aš turiu štai čia tokią paletę, kuri yra skirta veido konturavimui. Kaip matote, dvi spalvos yra tokios, na, sutrukinėjusios ir išbirėjusios. Paletę aš tokį ir gavau. Ir manau, kad šiaip visas siuntinys buvo tikrai prastai supakuotas. Taigi pradėsiu su šepeteliu nuo šviesiausios spalvos, kurią pamėginsiu dar labiau pasišviesinti savo paakius ir juos užfiksuoti, nes jų nefiksavau. Nepatikėsit, bet aš, žinokit, matau pašviesėjimą. O, matau, kad ir jūs turėtumėt matyti. Šios baltos pigmentacijos mane tikrai labai stebina. Toliau turime rudą spalvą. Man patinka šis rinkinys. Jis yra gerai pigmentuotas ir jisai daro tai, ką turi daryti. Sklaidosi, kaip matot, pakankamai gerai ir tolygiai. Aš jam priekaištų neturiu. Oho, kažkas naujo. Toliau švariu šepetėliu mėginsiu štai šią sudužusią skaistalų spalvą. Dabar bijau net, jeigu jie irgi tokie pigmentuoti. Ir taip, jie irgi yra pigmentuoti pakankamai nemažai. Ne? Žinokit, šitą palietą mane tikrai labai sužavėjo. Pažiūrėkit, kaip atrodo veidas. Vienai kinavo tikrai nebrangiai, man atrodo kelius dolerius tiksliai neatsimenu, be abejo visos nuorodos ir kainos bus apačioje. Bet kol kas aš esu labai nustebinta. Be abejo, didžiulis klausimas, kaip visą tai laikysis per dieną, nes šiandien būtent yra ta diena, kur ten 30 keli. Na, bet darbai turi vykti taip, kaip suplanuoti ir ekstremalios sąlygos, manau, tikrai parodys, kurie produktai yra verti dėmesio. Toliau turiu štai tokius kreoninius pieštukinius šešėlius. Juos mėginsiu naudoti kaip šešėlių pagrindą. Turime šešėlių pagrindą, tad galime kalbėti apie šešėlius. Šešėlius, sakiau, su tokioje dėžutėje, jie turėjo būti neutralų, žemės spalvos tokie, neišaukiantis, bet blizgučių kiekis tikrai nėra kažkas tokio, ką aš pavadinčiau neišaukiančių. Ir kaip tikriausiai pastebėjote, be abejo, dar viena spalva yra sudužusi. Tad kaip sakau, aš manau, šitas siuntinys tikrai buvo labai prastai supakuotas. Ir apie tai būtinai pasakysiu pardavėjai. O akis dažyti pradedu be abejo nuo šviesiausios spalvos. Tai yra štai šitos, kurią pamėginsiu padengti voką viduriuką. Ant to pieštuko labai gerai limpa šešėlis. Galbūt neblogas šešėlių pagrindas. Kad makiažas išliktų dienis, tik dar vieną spalvą įdėsiu į voko kišenę. Ir būčiau linkusi naudoti šitą, nes joje matau, kad nėra tiek daug blizgučių, na, bet juk mes eksperimentuojam. Tad imsiu šitą spalvą, kuri yra akivaizdu labai gausiai padengta blizgučiais. O, bet jūs nepatikėsit, čia yra tik tais dekoras, tų blizgučių jisai nusivalo ir šešėlis tampa normalus. O, pliusas. Bet kam tada tai šis blizgučiai? Na gerai, bandom šitą spalvą dar kartą, jau nuvalius blizgučius. Thank you.
Na, šešėlį mane iš pradžių išgazino savo blizgučiais, bet jie nusivalo, tad nėra taip jau baisu, kaip galvojau. Bet tas rožinis pieštukas mane erzina. Kodėl aš išsirinkau rožinį? Man dar liko du daiktai. Abu jie yra skirti akims, vienas iš jų yra pravedimas. O akių pravedimas mane irgi labai nustebino, nes tiesą pasakius, aš flomasterio tipo akių pravedimų nemėgstu. Nes man jie dažo netolygiai, galiukas nieko nepešė, o čia visiška priešingybė. Dažo minkštai, lengvai, netgi su pačiu galiuku ir tikrai neužtrukau pasidažyti. Na ir paskutinis dalykėlis skirtas akims yra be abejo tušas. Ir jūs tik pažiūrėkit, how cute it is. Na, išrinkau ties pasakius tikrai, ne tik dėl pakuotės. Ir dar pažiūrėjau, kad šepetėlis, toksai pusė velnio, toksai pseudomodernus. Tad, tikrinam patį tušą. Tušas atrodo toksai klampokas, kaip guma, toksai tasus labai. O tai, kad išsitėlėjau, tai nekreipiu dėmesio. Aš su nauju tušu, dažydamas pirmą kartą, visada išsitėlioju. Taigi, štai taip atrodo šiuo metu mano jau baigtas visas makiažas, tušas. Kad ir klampokai, bet padažė gražiai, man patinka, kaip jis atrodo, visi sutepimai, nešvarumai labai lengvai nusivalė, mano šešėlių, kaip matote, nesugadino. Ir šiai akimirkai esu labai nustebinta, kad labai kažkokių didelių priekaištų ar prie ko prikipti prie šitų produktų neturiu prie ko. Ir tikrai esu patenkinta tuo makiažu, kuris man gavosi, drąsiai taip eisiu gatvę, manau tikrai gerai atrodau. Kol kas tiek, susimatysime dienos eigoje, kuomet tikrinsim, kaipgi išsilaikė mano makiažas. Kągi, tai mūsų pirmasis čekinas. Prieš tai filmuodavęsi pamiršau pasakyti, kad tuomet buvo apie pusę dvyliktos, o dabar jau yra 5, tad šis kiniečių makiažas atlaikė geras 5 valandas 35 laipsnių karštyje. Ir kaip matote, aš vis dar atrodau pasidažiusi. Bronzantas vietas, skaistalai taip pat. Pravedimas, neišbluko, viršutinių vokų neišsitepė, tušas lyg nieko, bet kaip jau buvau užsimerkęs, tikriausiai pamatėt, kad šešėliai tai košė. Nesu tikra, ar tai vien tik šešėlių kaltė.